Pradedame nuo jaunuolio, kurį šiame tope dar ne kartą sutiksime. Martynas Echodas jau pirmajame lemiamų rungtynių su Neptūnu kelinyje varžovams demonstruoja, ko šiandien reikėtų tikėtis. Vytautas Šulskis ir pats kažko kito čia nelaukia. Ir Šulskio metimą blokuoja. Martynas Echodas, atrodo, kylantį kamuolį numušė. Kietraitis čia dėl to sustabdė arklius. Devintoje vietoje Simas Galdikas laužė Lietuvos rytą ne tik raumenimis, bet ir klaidinamų judesių. Benas Medžinas patikėjo Simo ketinimais, o pastarajam tik to ir te reikėjo. Neįtikėtina, Simas Galdikas atsiplėšė nuo žemės ir dėjo kamuolį iš viršaus. Ką šiandien yra Simui Galdikui, na žiūrėsim ar pereis dopingo kontrolę po rungtynių, jeigu bus tikrinamas. Neįtikėtina, siūlome atsipūsti minutės per traukėlės metu. Aštuntoje vietoje Neptūno pergalė Klaipėdoje įtvirtinusi ataka. Edgaras Želionis nelabai pajautė Artūro Jomanto pražangos ir deda tašką ketvirtose serijos rungtynėse. Keista truputį, kad žaidžia Mavro Kefalidis, kai reikia gintis. Tikrai lėčiausias Lietuvos ryto žaidėjas. Septintoje vietoje žalgiriečiai nesugainioja Žanio Peinerio. Artūras Milaknis dar bandė vytis ir kažką daryti, o Kevinas Pangosas išmintingai pasitraukė iš Latvijos pakilimo tako. Čia Žanis Peineris, jo dėjimas, dar vienas Lietkabelio pasirodymas puolams, Žalgirio klaidomis ginantis. Identiška situacija ryti, tik tada Darijušas atidavė kamuolį į dešinę, kirto Tarolis po lentą, dabar lygiai tas pats iš kairės Žanis Peineris. Yra derinys, kurio gali naudotis lietkabiliečiai. Šeštoje vietoje Brendoną Fieldsą sutramdo Martynas Echodas. Amerikietis įsijautė į Michaelo Jordano vaidmenį ir aiškiai matė save gražiausių sezono dėjimų viršūnėje. Bet tada žodį tarė Lietuvos ryto aukštaūgis. Remiasi pavienės veiksmais Fieldsas. Ojojojojojoj, ką čia bandė išdarinėti Brendonas Fieldsas. Sumis bandė grūsti kamuolį į krepšį. Dar viena rezultatyvi Neptūno ataka. Ir skirtumas tik vienas taškelis. Penktoje vietoje greitį eilinį kartą viršijo Rokas Gidraitis. Puikus kontraišpolis, kuriame idealus Kriso Kreimerio perdaimas ir galingas Roko Gidraičio dėjimas su varžovo pražanga. Ir dar pražanga. Čia galima ir smarkiai susižeisti. Rokas Gidraitis užsivedęs tiesiog. Viskas gerai. Viskas gerai, man atrodo. Visa laimė, kad gyvas ir sveikas Rokas Giedraitis. Ketvirtoje pozicijoje didžiausias Lietkabelio galvos skausmas pusfinalyje su Žalgiriu. Brendonas Deivisas savo darbo rasdavo visur, tiek polime, tiek gynyboje. Štai pora pavyzdžių. Atkovotas kamuolys polime, galingas dėjimas, o jau netrukus turbūt gražiausias pusfinalio blokas Williamsui. Pozicinė ataka, nereikėjo dešinę ranką, dabar Lorenzo atakuoja, ten buvo tolimoji nuo Brendono Deiviso. Antrą kartą bučiamas yra Williamso metimas. Yra visokių blokų, šitas yra demoralizuojantis tikrai, dėl to, kad greitesnis žaidėjas, kai žaidėjas jaučiasi visiškai ramiai, pabėgęs nuo aukštesnio savo varžovui. Trečioje vietoje laukinis Edgaras Želionis. Klaipėdos Neptūno Tarzanas vienas pats įveikia visas kliūtis, apibėga kiekvieną kelyje sutiktą miško žvėrį ir efektingai kabinasi ant aukščiausios šakos. Želionis! Kokia skista Petersono gynyba, bet to ir niekas nepadėjo jam iš komandos draugų. Želionis sužvėrėjo. Kaip peiliu per sviesą, nors atrodė, ten buvo visiškas rankų miškas. Antroje vietoje Klaipėdos Neptūno presingo kaina. 3 sekundės trukusi Lietuvos ryto ataka baigėsi pakabintų kamuolių Martynui Echodui ir pasikarstymo ant krepšio. Nemažiau efektingos ir paties Martyno emocijos. Dviese prieš vieną. Oi, kokia įspūdinga Lietuvos ryto komandos greita ataka. Labai didelė retenybė šios nusiktynėse. Kreimeris kabino kamuolį. Neptūnas nudegė dėl to presingo, galbūt ir nereikėjo atspausti varžovų nuo galinės linijos. O dabar pusfinalio skrydis verslo klase. Beno Udrichas žino, kaip atrodo geras alejupas, ypač kai tavo kolega Aronas White'as. Daugiau nei techniškai pakabintas kamuolys ir žalgirietiška pusfinalio serijos pušmena. Gražiausia neabejotinai šios dienos rungtynių, gal ir visos šios serijos poros ataka Beno Udrichas.
Jo perdavimas nežiūrint į Aaroną Vaitą ir adresatas gauna tikslą siuntinuką.